pirmą sykį kažkiek tai kontroliavome rungtynės nuo gynybos. Ir tikrai vyrai atėjo su teisingu mentalitetu ir tai yra svarbiausia, kad išloš, praloš, tačiau mentalitetas tai yra tas dalykas, kuris, kaip sakant, visą laiką tave eis į priekį. Ir aišku, dėl išvarymo klausė, tai pats atsakomas, prašom iš LKL labai daug laiko pagarbos. Žalgirio treneris yra traktuojamas visai kitaip negu varžovų treneriai, žalgirio žaidėjai yra traktuojami visai kitaip negu varžovų treneriai. Kiekvienas 50-50 švilpukas rungtynėse Panevėžy buvo prie žalgirio, galima jį traktuoti taip toliau, bet žalgiris paprasčiausiai turi aplošti Panevėžy 20 taškų kart išlošti. Tai yra jau viso sezono nusistovėjęs dalykas, nes Panevėžys yra šių metų princesė. Angliškai Cinderella, jūs pinkite istoriją. Ir tai yra gražu. Panevėžys neturi tai kaltės jokios, jie paprasčiausiai lygą bando kelti lygį ir pernai princesė buvo Klaipėda, šiais metais princesė yra Panevėžys. Galvoja, kad žalgirio treneris nemato, kad žaidėjai kilnoja rankas ir rodo į smilkinį su pirštu. Treneris ginčiasi su teisėjais ir negauna už tai jokio įspėjimo, ir žalgirio treneris apie tai nieko nedarys, tai labai klysta. Žalgirio treneris čia yra vienam dalykui, kad kovoti už žalgirio teisę. Mums nereikia jokios pagalbos iš nieko. Mes norim viską įspręsti labai gražiai. Ir taip toliau. Nežinau, kodėl neatvažiavo LKL prezidentas šiandien pasižiūrėti mūsų atvažiavo, žinau, Kauna antras iki jau neatvažiavo. Mes jį kviečiam. Mes turim geriausią Europos areną. Čia labai gražu žiūrėti krepšinį. Turim gerą komandą, žaidžia gerą krepšinį šiais metais. Taip kad, sakau, norim pagarbos, norim lygaus traktavimo, nereikia jokių pagalbų, bet norim lygaus traktavimo. Ir jeigu nematysim lygaus traktavimo, žalgirio treneris išeis vėl iš rungtynių, nes kaip jau matot, kad žalgirio trenerių mūsų komandai sekasi iš viso gerai, ką jau pamatėm du kartus šį sezoną. Taip kad tikiuosi, atsakiau į jūsų klausimą, kuris turbūt jau vis tiek būtų. Tai tai irgi kitas klausimas, ne pirmą kartą šį sezoną jau esate išvažiavęs iš rungtynių, pirmasis kartas buvo Eurolygos rungtynės, kur ten viskas vyko taškas į tašką. Dabar, kaip jūs pats sakėte, viskas buvo aišku, rungtynės stebėjote ko gero gerokai ramiau. Nu, iš pradžių, kaip išėjo, buvo labai sunku, nes ir nepataikėm ir šiaip toliau, bet mentalitetas buvo kitos. Iš kitos pusės nemanau, kad Panevėžys šiandien žaidė labai gerai, jie yra tikrai puiki komanda. Jie yra tikrai puiki komanda, kuri su savo problemom pridaro labai, ta prasme, su savo stipriosiom pusėm, jie pridaro labai daug problemų. Tai tikrai komanda yra veteranų komanda, kuri kiekvienas iki tavo klaidą gali nubausti. Nu, aš jais žaviuosi. Lorenzo Viljamsas šiandien išlaikytas su nulinimu nuo laikmumu, ko gero pažiūrėtinės, tai buvo tas akcentas, ar ne, kuriam ruošėtis. Nu, aš jau sakiau, prieš seriją po antrų rungtynių. Viljamsas ir Janavičius, jeigu jie nedrasko mūsų gynybos, yra mums žymiai lengviau. Mes tą bandom, kaip sakant, uždaryti. Kartais išeina, kartais ne. Būtent, sakau, Janavičiaus prasiveržimą, jo agresiją, Viljamso savo prasiveržimą, jo tritaškai nusprendė antras rungtynės. Kartu su kai kuriais kitais dalykais. Mes nesiusim. Mes išsiuntėm po antrų rungtynių į LKL. Žalgiris išsiuntė du kartus šiais metais video į LKL būstinės. Ne ta komanda. Išsiuntėm vieną ar du kartus dabar. Konkrečiai neatsimenu Eurolygai. Mes norim kovoti, bet mes norime, kad mus gerbtų.
Žalgirio aukštaūgiai šiandien sužaidė labai solidžias rungtynes, kaip galima įvertinti jų darbą. Gerai. Manau, kad šiandien rungtynės anksti pasibaigė ir laukiam Panevėžy visai kitokių rungtynių. Daug ką vertinti šiandien. Tik tiek, kad labai gaila, kad gavosi kažkokia tai istorija. Ir nežinau, ar matėt, bet Jonas Valančiūnas šiandien buvo rungtynėse ir išskirtinai apsirengė Žalgirio aprangą. Ką aš žinau, kad kas jūs toks? Taip, tada nepriklausimą. Tai? Su Žalgirio aprangą 15 žmonių. Kaip vertinate? 15? Ačiū. Aš jau galvoju, kaip jaučiasi Vilniaus Lietuvos rytas, kuris dėjas, kaip ir turbūt klausė, ką norite. Tai yra jūsų komandas prašymai. Aš žinau. Nežinau. Man šiandien nefaina, kad man nelabai nebegavo. Ir nesėdė su manim lygiai. Mano Valančiūno. Aš manau, kad jisai parodė pagarbą savo visam komandos draugui, savo geram kolegui. Спасибо.